jūs, mielas ir sveikos atvykusios į mano kanalą. Tai šiandien aš noriu padaryti video apie savo mėnesines. Noriu padaryti antrą dalį iš to video, kur aš pasakoju apie dingusias mėnesines ir kaip jie susigražinti, todėl, kad labai daug kas keitėsi ir keitėsi mano spėjimai, dėl ko man jos dingo ir panašiai. Tai pradėkime nuo pradžių. Kai aš tik pradėjau sportuoti ir sveikai gyventi, aš prieš tai dar naudojau kontraceptinės tabletės. Ir aš naudojau jas tam, kad aš paprašiau gydytojų, kad man išrašytų kažką, kas normalizuotų mano mėnesines. Nes jos visada būdavo nereguliarios. Žodžiu, išrašė man tas tabletės, aš jas naudojau metus ir paskui nusprendžiau nustoti vartoti. Ir tuo metu, kai aš nusprendžiau vartoti tabletės, aš tada ir pradėjau labai stipriai sportuoti. Sportuoti ir sveikai gyventi. Tai žodžiu, mano mėnesinės buvo paskutinį kartą tuo metu, va, būtent kada ir aš baigiau gerti savo tas tabletės. Ir paskui man mėnesinių visiškai nebuvo 3 metus. Tuos visus 3 metus aš labai intensyviai sportuodavau, aš visada labai prisižiūrėdavau savo mitybą ir panašiai. Ir be abejo krito mano svoris, matėsi be abejo visą tai ant mano kūno ir aš jaučiuosi gerai, aš jaučiuosi sveika, energinga ir panašiai. Po tų 3 metų aš nusprendžiau, kad aš noriu pabandyti save bikini fitnese. Ir tada pradėjau ruoštis varžybom. Be abejo, mėnesinių nebuvo, nes kaip jos vėl bus, kai visiškai nusideginau kūno riebaliuką, tą jau, kurį turėjau, jau ir taip sveikai gyvendama, visiškai sveikai atrodydama ir jausdamasi, visiškai išdeginau savo kūno riebaliuką. Prisiminkime, merginom reikia kažkiek riebalinės masės, na, iš tiesų didžiai daugumai tam, kad gerai sąveikautų jų hormonai ir panašiai. Na, žodžiu, pas mane to riebaliuko tikrai neskaičiau savo procentų, nežinau, negaliu pasakyti, kiek ten jo buvo, bet jo buvo visiškai nedaug. Na ir mėnesinių be abejo man nebuvo. Po varžybų aš priaugau svorio natūraliai, jau mano kūnas, na be abejo man ten buvo ir problemų su binge eating ir panašiai, ir na, grįžo svoris ir grįžo daugiau svorio, negu buvau prieš varžybas, negu atrodžiau prieš varžybas visą tą laiką sportuodama ir sveikai gyvendama. Ir grįžo daugiau svorio, bet aš išvažiavau atostogauti į Australiją keletui savaičių, aš grįžau po to atostogų metu, labai nedaug sportavau ir tikrai ilsėjausi, mano kūnas visiškai atsigavo, visiškai buvo stresas nuimtas ir panašiai, ir aš tada grįžau ir aš susirgau mėnesinėm. Pirmą kartą, čia daugiau negu per tris metus su trupučiu, pirmą kartą susirgau mėnesinėm ir po to aš tik tai grįžusi po atostogų, nusprendžiau, kad aš noriu ruoštis antrom varžybom. Ir tada mano mėnesinės buvo tik tai kartą atsiradę, pradėjau ruoštis varžybom, iš karto man jos dingo ir vėl. Pradėjau ruoštis varžybom, matomai degė mano kūno riebaliukas, buvau deficite kalorijų, buvau pasididinusi sporto režimą, mano kūnui vėl šokas ir mėnesinės vėl dingo. Tada aš išvažiavau gyventi į Australiją. Po antrųjų varžybų mane buvo paėmęs vėl binge eating ir buvo sunku, ir aš stengiausi įvairias dietas išbandyti, keto dietą. Praeitame dar video aš peržiūrėjau aš tą video ir aš jame sakiau, na, aš dabar vėlgi ruošiuosi varžybom, bet aš valgysiu dabar keto, tai galbūt daugiau riebalų bus ir čia man vis tiek tos mėnesinės liks, nes reikia riebalų, nu, bet visai nesvarbu, ar tai keto ar nekėto, bet jeigu aš deficite, mano kūnas vis tiek yra grežiamas ir mano riebalas dega ir man svoris krenta ir mano kūnui organizmui gaunasi matomai šokas. Ir iš tikrųjų, tas mėnesinių dingimas yra labai labai pas daugumą sportuojančių ir intensyviai sportuojančių merginų. Bet ne visos jos į tai žiūri kaip į rimtą kažkokį tai sutrikimą, ir ne visos jos dėl to jaudinasi, nors iš tikrųjų reiktų sunerimti. Po to binge eating tapau veganė ir mano mityba visiškai pasikeitė, ir paskui pradėjau tiesiog, nebesirūpinau taip dėl savo kūno svorio, aš save pamilau ir susitaikiau su savo kūnu ir iš tikrųjų ir po to įsimylėjau ir žodžiu, buvo viskas labai gerai, mano kūnas buvo pačiam tam aukso vidurikė, labai gražioji pusiausvyro ir aš labai gerai jaučiausi, vis tiek, nors ir buvo mano svoris didesnis negu prieš man pradedant ruoštis varžybom apskritai, aš vis tiek buvau patenkinta savimi ir aš dėkoju savo kūnui, nes be abejo mes turim būti dėkingi savo kūnui už ypatingai kažkokius tai fizinius pasiekimus ir panašiai, ir merginos, mes turim suprasti, kad tas mėnesinių dingimas yra pasakymas mūsų kūno mums, kad stop, tu kažką darai blogai ir man tai nepatinka. Na ir žodžiu, dabar vėl grįžtant prie mėnesinių, vėliau aš buvau veganė nuo rugsėjo mėnesio ir tada sausio mėnesį
man atsirado mėnesinės. Grinai prieš gimtadienį. Atsimenu, dar su draugėm šnekam, mane ten su gimtadieniu visi sveikina, ar aš čia Australijoje ir man čia taip viskas patinka ir aš tokia esu laiminga ir mane sveikina su gimtadieniu ir aš verkiu visą dieną. Kažkas mane pasveikina ir aš verkiu visą dieną. Ir po to man draugė sako, aš tau nenorėjau sakyti, sako, bet man atrodo, kad tau turėtų ateiti mėnesinės, nes tu tokia emocionali, sako, taip viską priėmė, sako, paprasčiausia, atvirutė skaitai ir verki. Ir žodžiu, bet taip ir buvo, grįžo mano mėnesinės. Mano mėnesinės buvo tada, aš turiu viską susirašiusi. Dabar iš tikrųjų, to jau pasakysiu. Užrašų knygelė. Toj. Nes dabar aš jūs pastačius ant užrašų knygelės, kad aukščiau būtume. Tai va, mano mėnesinės, kai grįžo, man jos buvo 2018 metais pirmą kartą. Sausio 10 dieną. Tai čia viena diena po mano gimtadienio, sausio 10 dieną, tada vasario 8 dieną, tada kovo 15 dieną, tada April nebuvo, pasirodo, neturėjau balandį, ir tada gegužį paskutinį kartą buvo gegužės 9 dieną. Ir dabar, va, vėlgi, kodėl aš neturėjau mėnesinių balandį, sutvarkau, sudarau, gerai, kodėl neturėjau mėnesinių balandį, todėl, kad aš nuo kovo mėnesio pradėjau vėl intensyviai ir daug sportuoti. Aš turėjau užsibrėžusi tikslą, kad aš noriu sudalyvauti varžybose džiudžitsu ir aš noriu nuskinti medalį ir pirmą vietą. Čia buvo mano tikslas. Ir aš to tikslo ėjau ir sėkiau vėl visiškai pamiršusi kaip ir eilinį kartą, kad man buvo tik grįžusios mėnesinės ir aš jas turiu išlaikyti. Ir be abejo, šiek tiek sugriežtinau savo mitybą. Šiek tiek, nesakau, kad daug. Pas mane, kadangi aš veganiškai valgau, tai aš iš viso kalorijų realiai neskaičiuoju. Tai ką aš tenai išsiemiau tuo metu, galbūt kažkokį, nežinau, galbūt duoną, galbūt kažkokį tai saldumyną, o kokius tas saldumynas galėtų būti, nežinau, gal vaisių daugiau. Šiek tiek sugriežtinau visiškai nežymį, bet be abejo, rezultatai jautės ir aš sportuodavau džiudžitsu, mėly, 8 kartus per savaitę. Pagalvokite, 8 kartus per savaitę, o treniruotė viena trunka 1,5 valandos. Tai, nu, kiek, 12 valandų per savaitę sportuodavau, ta prasme, jau intensyviai, stipriai save grįždama. Ir be abejo, tada kovas buvo paskutinis kartas, kada mėnesinės, turėjau balandį nebuvo mėnesinių, tada gegužį dar atsirado mėnesinės ir paskui dingo. Mano varžybos buvo liepos mėnesį, man labai tapau absoliuti balto diržo čempionė, labai džiaugiausi, labai didžiavausi ir viskas patiko ir tiko, patiko man, patiko mano protui, bet visiškai nepatiko mano kūnui, mėnesinių nebuvo. Ir dabar nebuvo mėnesinių visą laiką ir aš išvažiavau atostogų, su Konoru vykom į Europą, matėt praeitus video, vykom į Europą ir vėlgi atsipalaidavau ir maistą taip pat stengiausi viską saikingai, taip pat kaip ir aš valgydavau prieš tai, be abejo galbūt ten kažką paragaudavau, bet tikrai nebuvo taip, kad labai drastiškai šoko ten mano kalorijos ir bet tiesiog sportą numažinau, visiškai sportą galbūt per tas nepilnai 3 savaitės aš sportavau intensyviai 5 ar 6 kartus. Ir tada mano kūnas atsipalaidavo. Grįžau po atostogų, spalio 12 dieną grįžo mano mėnesinės. Šiandien yra spalio 30 diena ir aš labai labai tikiuosi, kad mano mėnesinės ir toliau bus su manimi. Ir žinokit, jeigu mėnesinės dingia, dabar merginos, dabar taip, ką daryti, jeigu mėnesinės yra dingia, kaip jos susigražinti? Visų pirma, aš labiausiai patarčiau natūralų būdą. Nustokit sportuoti. Arba palikit savo sportą 1 ar 2 dienas per savaitę. Visiškai lengva, be jokio. Jeigu, tarkim, imant ribą 1 labai lengva sportuoti, 10 yra labai sunku, jūs turėtumėt tas 2 dienas sportuoti ties 5, galbūt net ties 4. Kad tiesiog jūs judėtumėt, kad be abejo visiškai nebūtų sustojimo, bet jeigu ir mėnesinės neatsiras po kažkiek laiko, tarkim po mėnesio ir 2 labai mažai nusijėmų sportą, tada jums reikia iš viso nusimti sportą. Ir reikia padidinti savo kalorijas. Jūs turite gauti pakankamai angliavandenio, turite gauti pakankamai baltymų ir riebalų. Pamirškite apie visokias, negalima angliavandenių, negalima riebalų valgyti, negalima, reikia keto dietos laikytis ir kažkas panašaus. Pamirškite apie šitus dalykus. Jūsų kūnas dabar nori atsistatyti. Jūsų kūnas dabar jums yra pasakęs, kad tu man dabar sudarys stresą ir šitoje stresinėje situacijoje man reikia visiško poilsio ir aš noriu atsistatyti. Todėl sportas nuimamas
padidinamos kalorijos. Kitas dalykas, įsimylit save ir sau primenat, kad jūs esat graži ir jūs gerai atrodot, bet kokiu atveju jūs pirma turite pagalvoti, kaip veikia jūsų vidus kūno. Jeigu iš išorės jūs turėsite raumenis ir stangrų liekną kūną, bet jūs neturėsite mėnesinių, tai jau yra ženklas, kad jūsų kūnai tai nepatinka ir tai nėra sveika. Tai nėra sveika. Iš tikrųjų, mėnesinių nebuvimas irgi sukelia daugiau ligų. Nuo mėnesinių nebuvimo gali jums atsitikti štai kas. Ir taigi pamirškite rūpinimąsi dėl to, kad kaip čia atrodysite, jeigu jūs priaugsite svorį. Jūs turite priaugti svorį, jūsų kūnas jūsų prašo, kad jūs priaugtumėte svorį. Ir susitaikykite su tuo. Jūs versite tiek, kiek svėrėte prieš laikantis dietų. Galbūt jūs versite ir netgi daugiau. Kitiem neužtenka kitiem kūnam, kad jūs grįžtumėte į tokią būseną, į tokį svorį, koks buvo prieš viską pradedant. Jam reikia daugiau, kad tomis atsargomis jis žinotų, kad jūs yra mus ir jisai gali toliau funkcionuoti ir pilnai dirbti. O ką reiškia mėnesinių nebuvimas, merginos, irgi jeigu jūs, tarkime, planuojate ateityje vaikučius, tai jeigu mėnesinių nėra, jums kūnas duoda suprasti, kad jūs nesat pasiruošusi išnešioti kūdikį ir laikyti kūdikį ir auginti kūdikį savo iščiose. Nes man gydytojai pirmą kartą sakė, vieni sakė, Lietuvoje gydytojai sakė, be abejo, kad tu negali susilaukti, kaip gali susilaukti, jeigu tu neturi mėnesinių, o Anglijoje sakė, susilauksi, viskas čia gerai. Bet aš dabar, kaip pagalvoju, aš galvoju, gal tie Anglijos gydytojai perfrazavo šitą dalyką, kad susilauksi, turėdami mintį, kad kai grįžt, tada susilauksi, bet tuo metu, kai nėra mėnesinių, aš nežinau, merginos, nebent yra kažkoksai keis iš jūsų, kas neturėjo mėnesinių visiškai kažkurį laiką ir susilaukė, tai irgi parašykite komentaruose žemiau, man įdomu būtų sužinoti. Tai yra, aš apskritai, merginos, čia yra tokia tema, apie kurią mes labai mažai kalbame, ar ne, ir labai mažai daugam tai yra tabu. Bet aš norėčiau tai labiau pagvildenti, norėčiau išgirsti jūsų istoriją, kad galėčiau padaryti daugiau kažkokių video ir panašiai. Na ir dabar kaip aš bandysiu išlaikyti savo grįžusias mėnesinių. Nes ir jeigu jūs va kelis, negalvokite, kad jūs dabar turite daugiau valgyti ir visiškai nesportuoti mėnesį ar du. To neužteks, jums reikės bent jau pusmečio, kad jūs galėtumėte kūnui įrodyti, kad jūs jo negrešit. Kad kūnas galėtų jumis vėl pasitikėti ir tada jums atiduoti mėnesinės. Ir dabar, kai grįžta mėnesinės, ką reikia daryti? Dabar šiuo metu mano sportas yra toks, aš stengiuosi sportuoti nuo 2-3 dienų per savaitę džiudžitsu. Visomis kitomis dienomis aš ilsiuosi. Nuo širdžiai pasakius, tai man yra sunku ilsėtis. Man yra sunku ilsėtis, bet reikia. Šiandien dariausi lengvus pratimus su svoriais. Aš vakar sportavau džiudžitsu 1:30, šiandien dariausi pratimus su svoriais. Rytoj sportuosiu džiudžitsu, ketvirtadienį laisvę, penktadienį vėl džiudžitsu. Šiandien antradienis, atsiprašau, tarp kitko. Ir šiandien mano sportas buvo, kaip vėl sakau, skaičiuojant nuo 1 labai sunku, 10 vienas labai lengva, 10 labai sunku. Mano sportas buvo 6 tarpe, visiškai be jokio kardio. Tai aš, tarkim, ateinu ir darausi svorius 6, kad aš galėčiau pilnai padaryti visus priejimus ir panašiai. Ir dariausi visą bendrai visą kūną, tiesiog kad sustangrinti ir kad kraujas eitų, tekėtų per mano raumenis ir tiesiog užsipumpuot, kad tiesiog dirbčiau, kad jausčiausi gerai. Bet todėl aš dabar kodėl sau dar šiek tiek leidžiu, nors aš žinau, kad aš vėlgi aš sumažinau savo sportą, bet aš jo šiek tiek sau leidžiu, todėl kad aš prisimenu tuo metu, iki man pradedant sportuoti džiudžitsu nuo sausio mėnesio iki kovo mėnesio, kada mano mėnesinės buvo grįžę, aš sportuodavau apie 5 kartus per savaitę. 4 tai tikrai. Ir visas mano treniruotės buvo tokios. Bum, bum, bum. Tavrėsime, visada aš turiu labai išprakaituoti ir mano širdis turi daužytis. Aš tik tai tada jausios, kad aš sportuoju. Ir aš dėl to dabar galvoju, mano 3 treniruotės džiudžitsu ir viena gal kartai svorio, arba šiaip dažniausiai darausi nesvorio, va čia šiandien sugalvoju, kad noriu kažkiek svorio, šiaip darausi kažkokį tai jogą lengvą. Įsijungiu, va, tarkim, 20 minučių jogos pratimų kažkokiu YouTube susirandu ir viskas. Tai va, mielosios, labai tikiuosi, kad šis video galbūt buvo kažkiek informatyvus ir naudingas.
Jeigu turite kažkokių tai pastebėjimų arba turite savo istorijų pasipasakoti apie mėnesinių nebuvimą, grįžimą ir panašiai, leiskite man žinoti, nes iš tikrųjų ne viena mergina man irgi rašė, kad joms mėnesinės grįžo tik tai, kai jos priaugo daugiau svorio. Ir sako, na, sako, reikia man dabar pačiai irgi susitaikyti su savimi, su savo kūnu ir panašiai, bet kaip ir sakiau, mes turim mylėti savo kūną, susitaikykim su tuo, kad mes turim būti dabar tokios, kokių mums reikia mūsų kūnai. O ne tokios, kokios mes norim būti. Jau kažkuriuose video vėliau minėjau, tai ko norim mes ir tai ko nori mūsų kūnai yra du skirtingi dalykai. Tu gali save gręžti, įsivaizduoti, kad tu labai gerai atrodai ir gerai jautiesi, tu iš tiesų gali gerai jaustis ir gerai atrodyti. Gerai tavo akimis atrodyti, bet koks kūnas yra gerai atrodantis kūnas, kada mes jį puoselėjame ir mes dėl jo stengiamės. Nepamirškit šito. Bet kitas vaizdas, kaip jūs iš tiesų turite atrodyti savo kūną ir koks jūs turite būti savo kūną, yra visai kitoks. Tai kas mūsų mintimis atrodo gerai, nereiškia, kad iš tiesų yra gerai. Na ką, labai ačiū, kad žiūrėjote šitie video. Va ir užstrigo man galo. Labai ačiū, mėlyje, kad žiūrėjote šitą video. Tikiuosi, jis jums patiko. Jeigu patiko, spaudžiam like mygtuką ir prenumeruojam mano kanalą. Jūs galite mane sekti Facebook'e ir Instagram'e misvi.lt ir susitiksim kitam video. Ate.